čia įdomiau vlogą pradėti. Ir kažkaip lemba. Ir kažkaip graužiu save. Kaip ir būtų fun varyti surfinti, bet praleidau progą. Dabar bangos krenta. Buvo 2,1 metro, dabar jau 1 metro ir toliau kris iki 0,5 metro. Noriu pažiūrėti filmą, bet tada nebus jokio kontento. Kad filmą pažiūrėti, pirmą turėčiau pavalgyti. Noriu blynų įsikepti. Norėčiau blynų įsikepti. Iš kitos pusės, ką čia šveikiu vilai? Galėčiau paplūdimį gulėti, juk Balyje esu. Ir dėl to, kad esu Balyje, save griaužiu ir valgau dabar pistacijas prie stalo ir galvoju, kad per daug galvoju. Kitos pusės, ką aš tam paplūdimį mačiau, bangas mačiau, įsimaudį čia galiu, pasideginti čia galiu ir dar geriau galiu pasideginti, nes čia galiu nuogas degintis. Vėl daugiau pliuso. Iš kitos pusės aš vėl čionais uždarytas. Tai kam tada būt Balyje, kai gali būti kur nors Kaune Žaliakalnį ir degintis nuogas privačiam kieme. Iš kitos pusės gal aš per daug sureikšminu patį Balį. Kartais būna man tokių minčių, kai kuri vlogus kiekvieną dieną tikrai pagalvoji. Yra dalykų, kurių norėtum pirmiau padaryti, kaip pavyzdys paklausyti muzikos. Negaliu klausyti muzikos, nes turiu vlogą montuoti. Noriu dar padaryti tokį trumpą video ant promotionimo Instagramui, bet tam reikės kelių valandų. O 6 vakaro turiu kaip ir kvietimą pas tuos austrus ir austrą, lenkę, japonę, italą. Žodžiu, 2 porelės, draugai, tai 6 valandą pas juos važiuoju. Tai viskas su tom ok. Su video Instagramo irgi ok. Bet jeigu tą aš darau, tada turiu praleisti paplūdimį, turiu praleisti kažkokį filmą, turiu praleisti žodžiu turinio kūrybai, vlogui. Turiu šitą aš praleisti, arba turiu derinti dalykus. Negaliu paplūdimį gulėti, turiu kažką montuoti. Nu, manau, ir jūs buvot kažkada tokioj, arba esat tokiose situacijose buvo ne kartą. Nu, bendrai žiūrint, viskas su tom yra gerai. Visur jaučiu pilna vertę, ką aš darau. Bet iš kitos pusės, tai arba papildo turinį mano YouTube'ai, arba minusuoja. Jeigu aš žiūriu filmą savo pramogai, vadinasi, aš 2 valandas nieko nekuriu YouTube'ui. 2 valandas pralošiu iš dienos, kuri yra tik tais nuo 6 ryto iki 6 vakaro. Gali žiūrėti vakare filmą, bet vakare turbūt būsiu pas svečius. Noriu pasideginti, bet tuo metu mano turinys bus tik tais kalbėjimas, kas irgi nėra labai įdomu. Ką ir dabar darau, valgau pistacijas ir šneku į kamerą. Iš kitos pusės guodžiu save, kad aš į Balį dar grįšiu už 2-3 savaičių. Ir gal dar kokią pasimsiu porą dienelių, tada galėčiau pasurfinti, jau skirti tam laiko ir panašiai. Nes dabar, kai atvykau į Balį, labai man skrito tas 100 video, kureliai ir dar ugnikalnio video. Tai visą dieną atkrito iš karto, minusavosi. Tada dviračio remontai, nu ir panašiai. Tai, kai sakė namų šeimininkė, tai nesijaudink, turi pilnas 3 dienas. Ne, kai taip sukrenta darbai, tai tų 3 pilnų dienų neužtenka. Visą laiką judesio, visą laiką lėkimo ir vis tiek dar kažko turbūt nedadarysiu. Gal neatsisiųsiu muzikos, kurią jau planuoju siūstis mėnesį laiko savo vlogam, nes listas vis mažėja, o pasikartotinai dainų aš nenaudoju. Stengiuosi nenaudoti. Nu ir panašiai, tokie va dalykai atkrenta, kaupiasi. Paskui va, kai iškrenta 3 laisvos, tai bam! Ir tuos darbus turi pasidaryti. Tik tai nėra visiškas joks įdomus turinys jums, ką aš šiandien darausi už kameros, už kadro. Savo
savo vlogam papildomai, tai turi daug apskaičiuoti, įvertinti. Šiaip čia įdomi tema. Ypatingai mes vokį Balkanuose keliavom su Hebra, tai mes keturiese. Jie tikrai pamatė, kokia yra mano rutina. Kai viskas iš šono dar atrodo. Nes papasakot, ką aš jums dabar sakau, tai yra viena. Bet kai realiai trečia ryto, trečia nakties ir tau dar reikia įmontuoti vlogą ir nesvarbu, kokia tavo kondicija, tai yra... Tai yra charakteris. Okei, galim pasižiūrėti maršrutėlį. Tada dar mano kelionės, kur aš dabar čia esu. Pasididinam. Sumatra apminta, Java pusė apmintos Javos ir dabar Balio sala, tai čia nais, ne? Tai rytoj jau iškeliaujam iš Ubudo, iš čia į pakrantę, į uostą, keliamės į Lamboką ir keliaujam per šiaurinį krantą, bet aš dar noriu staptelti Gili salose. Gili salos labai mažytės, tik tais trys, galima pestutę apeiti ir čia sakoma vieni gražiausių paplūdimių Indonezijoje. Nu, pamatysim, tai kažkaip norisi nusikelti tenais, planavau ir anksčiau 2018 metais, bet to nepadariau, tai ten praleisčiau naktį ir tada keliautume toliau, tai čia labai greitai, viena dienelė, kitas keltas, tada į Nusa Tenggara. Ir tada palei šiaurinį krantą varom tiesiai iki miesto, kuris vadinasi Bima. Ir iš tiesų viskas. Tai sakykime, šiandien man lieka, žinot kiek, čia koks, čia apie 700 km nuo dabar ten, kur esu, nuo Ubudo iki Bimos. Ir tada keltas kelia į Modžio, jei neklystų, miestą. Badžio miestą. Ir viskas, šiandien mano, ta prasme, pats minimas tai sustoja, šiandien palieku kažkur dviratį ir tada imam turą į Komodo salą, štai va šitą salą. Nes turų iš Bimos nėra. Turėsiu vis tiek imti keltą ir keltis į kitą miestą, ilgu keltu gan, vien tam, kad čia galėčiau gauti turą. Ir tada jau čia naistas turas būna vienos, dviejų, trijų, net penkių dienų laiko, tai čia praplauki tą salelę, sustoji ir panašiai. Tai net ir vienos dienos turą imant, sustoja salelėse po valandą dvi ir tada į Komodo salą, pamatyti Komodo varanų, tai tokį turą turbūt ir imsiu vienos dienos, tada vėl keltas atgal ir tada jau kitų biškį maršrutų, dalį tą taip pat pravažiuosiu, o kitą dalį pro apačią, čianais taip pat pro apačią ir čia tokie akinukai gaunasi ir tada vėl į Balį, tik tais grįšiu iš Balio biškį kitą kryptimį. Taip, per šiaurę irgi. Tai čia reikės užkilti. Čia nais yra du tie ugnikalniai. Tai realiai sala visą laiką kyla. Kyla ir staigus kritimas. Staigus kilimas ir lėtas leidimasis. Nu žodžiu, šita vieta yra kalnuota. Ir tada grįšiu keltu į Javą. O Javoj apie 1300 kažkas tai tokio kilometrų, gal mažiau. Na, kitaip tariant, pietinė pakrantė ir Džakarta. Ir bus viskas veikta, praveikta. Nu, aišku, negaliu sakyti, čia, kad dar pilnai taip užpildyti, turėčiau pravažiuoti Nusa Tenggara, Papua, kur irgi žmonės labai rekomenduoja. Čia nėra daug infrastruktūros, bet yra daug gražių vietų. Nu ir Borneo salą. Tai tada, sakykime, jau būčiau praktiškai didžiai Indonezijos dalį pravažiavęs. Dabar beveik visą Indoneziją, sakykime, gal ne taip, dabar dalį.
bet man užtenka. Tai skaičiavau, kiek čia tas gali trukti nuo dabar, kur esu, iki Džakartos. Kažkas apie kokios 35 dienos, jau čia naisiskaitant ir laisvadienius, taip grubiai. Tai nuo rytojaus 35 dienos, nu tai geras mėnesis. Aišku, visokių gali būti niuansų ir panašiai, bet aš tai pasiskaičiavau. Be mažiau ir greitai. Nieko nebeliko. Kad biškį paįvairinčiau atmosferą ir ne tik tai stovylai sėdėčiau, tai atvariau į tokią blyninę, nu ne blyninę, tiesiog jie turi blynų. Tai čia iš tiesų vienintelė vieta per 3 mėnesius, kur tiek yra daug mūsų baltaodžių, mūsų rasės žmonių, tai man žiauriai keista. Nes aš jau žiauriai pripratau prie indoneziečių ir man jau matyt baltai pačiam keista. Kas bus, kai grįšiu į Lietuvą. Tai pasiėmė lengvai kavutės. Nu ir su blynais gal ir neprašau. Tikrai čia toks, atrodo, geras kompleksčiukas, burgeriukas su sirupuku. Ir tu pačiu susimontuosiu vlogą čianais. Ir bus visai gal fun. Jo, šiaip yra liaudės ir nemažai. Aišku, labiau vyresnio amžiaus žmonės. Bet, nu, hebra, jau atskrenda į Balį. Pradeda turistauti. Nu, aišku, ir kiniečiai yra nemažai. Nes nuo balandžio iki pirmos jau paleido pilnai vizus, tai visam pasauliu. Balis jau atviras. Buvo 2 metus uždaras, tai sakė, čia nais vietiniai. Kadangi mūsų realiai sala grubė apie 80% priklausoma nuo turizmo, tai net ir dabar važiuojant daug dar visgi krautuvių yra užsidariusios arba bankrutavusios, nes nu, tiesiog dar nesurenka pajamų tiek, kad išgyventų. Bet va, jau pabiškė. Aišku, sunku ir lyginti. Ubudas yra, nu, pats centras, šiandien visi renkasi. Čia visų pamėgta vieta. Kitur mažiau dar tų mūsų baltaodžių, europiečių, amerikonų. Bet aš manau, jau šitą vasarą Indonezijai bus atgyva. Lyginant po paskutinių 2 metų, tai jau truputį ūktels turizmas šiandien. Yra ir tie, kurie įstrigę prieš COVID-ą gyveno, įstrigo ir labai iš tiesų džiaugiasi, nes sako, ačiū Dievui, ne tų visų bullshit, kas buvo Europoje, restrictions išvengėme. Čia ramiai gyvenom, aišku, čia irgi buvo suvaržymų, bet vis tiek. Tai žodžiu, kiekvienas su savo istorijai. Tai reik pavalgyti ir grįžti prie montavimo. Viskas, grįžau, sumontavau vlogą, išrinkau laiminguosius 100 000 prenumeratorių progą, kas laimės. Ir buvau dabar dar pas, kaip minėjau, svečiuose pas porelį iš Austrijos, iš Lenkijos ir Austrijos, tai taip smagiai pasisėdėjom, bet nieko nefilmavau, nu ten toks jau biški vyresnių žmonių party buvo, tai pavalgėm antienos. Ar žasis, man atrodo, buvo, tai taip skaniai pasisėdėm viską, bet sakau, hebra, jau turiu lėkti rytoj minsiu dviratu, kad noriu palisėti ir panašiai. Dar plus vlogai pabaig montuot. Bet sakau, gal dar susimatysim, kaip grįšiu iš komodo, prasukęs pro balį. Tai jo, sako, okei. Tai blembački, nemaniau, kad krabų ir kapavietės vlogas gausis beveik 1 valandos laiko, nu bet yra kaip yra. Užtruko biškį čia montuot. Nu ir iš tiesų, iš pradžio išrinkau pirmus 2 laimėtojus atsitiktinai per, nu, yra daug tų puslapių, kur gali įmesti linką ir tau sugeneruoja random komentarą ir, nu, tas žmogus laimi. Ir sugeneravau 2 žmonės, tai yra Tomas, čia tamsoka, Tomas Repečka ir Monika Alisaitė. Ir aš nu, pradžiai sugeneravo, okei, okay, tai kaip ir laimingiai. Tada aš patikrinau jų kanalus ir man jų kanaluose nerodo, kad mane prenumeruotų.
Nu ir viskas. Netitinka konkurso taisyklių, turi prenumeruoti ir turi kanalą. Kažką pakomentuoti po to vlogu. Nu okei, naujai sukam ratą. Ir dabar tikrieji laimingieji, kurie laimi metų laiko sporto abonemento SportGates planą. Taip pat papildų už 50 eurų iš Raw Powders komplektą. Ir 100 eurų Armils Williams kuponą. Tai Tautvydas Andriuška ir Silvija Jurkšienė. Sveikinu. Tai galite man rašyti gmailą. Į gmailą rašykit geriau. Susisieksim ir kai grįšiu iš kelionės jums įteiksiu šitas dovanas. Tai ačiū, kad esat, kad žiūrit. Nu ir tikiuosi atsiras šitie laimingieji, nes žinot, visai būna. Būna ten kažkur dingsta ar dar kažkas ir paskui oi. Tai tada tenka naujai rinkti laimingai dar vieną. O kas blogiausia, kad pavyzdžiui per YouTube neišeina sukontaktuoti su kitu žmogumi, ypatingai jisai jeigu neturi jokio turinio, tiesiog turi akauntą Google ir tenais YouTube'o jo kanalas. Ta prasme, nėra jokio mygtuko, kad išsiųs žinutę. Jeigu jis kažkokį video yra įkėlęs, tai tu bent gali jį pakomentuoti, tai tikėtina, kad gal jisai pamatys tą komentarą. Bet va taip konkrečiai susisiekti su tom žmogum, tai ne. Tai sakau, va, Tautvydas Andriuška ir Silvija Jurkšienė, parašykit man į gmailą. Gmailą rasite mano YouTube'ai, arba ne YouTube'ai, tai Facebook'e rasite. Ir tada susiderinsim viską. Nu ką, mano dviratukas pasiruošęs, daiktai susikrausiu gal šiandien, gal rytoj žiūrėsiu. Dabar dar lietus pradėjo lyti, tai biškį ir sulijau, kol grįžau su temu. Tai dabar, sakykime, jau sau pakankamai nuoširdžiai galiu pasakyti, kad Balyje nu, labai labai daug ką pamačiau ir patyriau, nes sudėjus 18 metų patirtį ir dabar šitą tik vienintelį turą į kapines, aš jau pilnai užpildžiau savo sąrašą. O kam įdomu apie Balį daugiau, tai nu, aišku, dar truputį bus vaizdų, bet šiaip yra mano visas grojaraštis iš Balio salos 18 metų, tai galit pasižiūrėti, apie 30 vlogų, tai ten ir kriokliai, paplūdimiai, surfinimas, raftingas, nu, čia tai, kas yra populiariausia, tai galit tikrai pasižiūrėti, ten labai daug yra apie kainas šnekėjau ir panašiai, tai galva jums irgi bus aktualu ateinančiams atostogoms. O aš viskas. Tariu jums sudie, reikia ilsėtis, sutiksime rytoj ant dviračio. Čiau.